Savo šeimoje jaučiuosi saugiausia ir ramiausia, nes galiu sakyti, kalbėti su visais apie bet ką ir žinau, kad bus išklausyta, o mano rūpesčiai bus jiems įdomus. Mano šeima yra mano lobis, aš jie didžiuojuosi. Man šeima yra mylimi žmonės, kuriais pasitikiu ir gerbiu. Kiekviena diena yra šeimos diena. Džiaukitės kiekvieną akimirką kartu ir vienas kitu. Man mano šeima yra didžiausias turtas, kuri visada man padeda ir mane palaiko. Šeima tai vieta, kur tave mylės ir priims toks, kas tu esi. Šeima tai meilė, sąžiningumas bei laisvė sakyti savo nuomonę. Šeima tai saugos uostas, kur gausėja meilės ir supratingumo bangos, kur širdis žydi kaip sodas ir bendraujama kaip švelnus vėjas, nešantis laimės sėklas. Mes šeimoje vienas kitam padedam ir rūpinamės vienas kitu. Man šeima yra svarbiausia, nes man visada padeda ir būna su manimi sunkiausiu metu. Man šeima svarbiausia pasaulyje. Anksčiau gal to nesupratau, bet dabar tikrai suprantu, jog jinai visada palaiko, myli ir padeda. Auginant dvynukus, šeima tai linksmas, fainas beprotnamis. Ir taip kiekvieną dieną. Šeima tai vieta, kurioje kiekvienam vaikui turėtų būti užtikrintos sąlygos ir galimybės augti saugiai ir apsuptam mylinčių bei palaikančių artimųjų. Pozityvi ir rūpestinga aplinka, vaiko kokybiško vystymosi ir darnios brandos užtikrinimas. Harmoningi šeimos santykiai padeda vaikui tapti laimingą asmenybę. Jūs mano pasaulis, mano daina, pati mylimiausia, geriausia šeima. Linkiu visiems nepaprastų akimirkų su artimais ir mylimais žmonėmis, dažnesnių apkabinimų ir šypsenų, padrąsinančio žodžio ir jautraus palaikymo, kad ir kas benutiktų.